LKL pirmenybių 30-osios atkrintamosios varžybos ir toliau tęsia savo žygį per Lietuvą. Su jumis sveikinamės iš Jonavos sporto arenos. Jis tikrai, manau, žais visai kitaip. Štai, įmos iniciatyvos, Bičkauskas nepataiko, bet šeškus pirmasis prie kamuolio. Metimai iš žaidimo kol kas šioje pusfinalio serijoje. Doviui Bičkauskui, čia Gytis Radzevičius po driblingo, nuo baudos aikštelės kampo, rezultatas iš aikštės kampo ir dar vienas netikslus vilniečių tritaškis. Oi, kokia klaida. Čia. Edvinas Šeškus prieš Markusą Fosterį. Šeškus agresyviai iki galo ir Watsono metimas vėl suteikia pranašumą Jonavai. Fridrikstonas. 8 Islando taškai. Rameta Jeffrey Geretas, bet Doranas Muskičius ima kamuolį. Geretas suranda Edviną Šeškų. Šeškus per Haime Čenikė. Siulio ateina pagalba. Skersas perdavimas Radzevičiui. Makalumas, vos kelios sekundės ir Margeris Normantas. Po Makalumo. Makalumo rankose kamuolys. Čia vagia kamuolį Bičkauskis iš Ulecko. Ir Dovis Bičkauskis prameta iš pokrepšio, tačiau taškai bus iškirpo. Kol Buskičius pagaliau priėmė perdavimą, bet galiausiai pats Gordus. Jonavos ekipai. Buskičius liko su Normantu. Normantas po driblingo per varžovo rankas Vilniaus rytas. Buskičius liko su Normantu. Normantas po driblingo per varžovo rankas Vilniaus rytas. Šeškus dažniai geriau pataikė tritaškius, realizavo 7 iš 13. Buskičius bando laimę ir daro tai sėkmingai. Na jeigu jau tritaškį. Geras Fridrikstono perdavimas Džesnui Goramui ir Goramas. Taškai 6 atkovoti, 6 rezultatyvus ir prie jų dar ir 3 perimti kamuoliai. Kaip pakabino kamuoliai Fridrikstono. Normantas sugebėjo pergudrauti Geretas, surasti Haime Čenikė ir Čenikė. Margeris Normantas prižiūrė Edviną Šeškų, Aurimas Majauskas pašokdino Čenikė. Ir 2+1. Jau šiame sezone žaidė tik vieną vienintelį kartą, kai surinko 13 taškų. Radzevičius po Makalumo perdavimo ryto perdavimo. Didesnį biudžetą. Spėčiau, kad tuomet turės ir daugiau pataikančių žaidėjų. Jeffrey Geretas išneria galiausiai tenai su kamuliu. Tai štuli dar kartą netaikliai. Geretas ima kamulį. 11-as jo atkovotos kamuolys Glenas Watsonas. Padarė laikyti tą patį intensyvumą savo aikštės pusėje. Uleckas atakuoja Majauską. Lukas Uleckas. Labai gerai. Šeškus nebesigina prieš Fridrikstoną, tarsi provokuoja jį atakuoti. Labai įdomus buvo ir kadras. Virginijus Šeškus dar kėlė nedarau Lušėvičių nuo suolo. Viskas, šios rungtynės yra baigtos. 67-82.